Il problema delle guerre è difficile di risolvere. Il problema della persecuzione dei cristiani anche in Medio Oriente. Karų problemą sunku išspręsti. Sunku išspręsti ir krikščionių persekiojimų problemą artimuosiuose rytuose Nigerijoje. Tačiau bado problemą išspręsti įmanoma. Europos vyriausybė studijuoja pagalbos ir investicijų tose šalyse planą. Reikia protingai investuoti, duoti darbą ir suteikti išsilavinimą. Šiuos du dalykus šalyse, iš kurių žmonės šiandien bėga. Per dare lavoro e educazione, queste due cose, paesi da dove vengono quella gente, no? Perché una cosa che senza offendere, ma è la verità, nell'incosciente collettivo c'è un motto brutto. Nenorėčiau nieko įžeisti, tačiau kolektyvinėje pasąmonėje yra įsivyravęs bjaurus įsitikinimas, kad Afriką reikia išnaudoti. Nesamoningai galvojama, akti afrikiečiai vergų žemė. Tai turi keistis, tam reikia investicijų į švietimą, į vystymąsi, nes afrikiečiai turi daug, labai daug kultūrinių vertybių. Deve cambiare con questo piano di investimenti, di educazione, di far crescere. Perché il popolo africano ha tante ricchezze culturali, tante.